dar šiek tiek apie tuos stebuklingus 3 aštuonetus. Skaičius 8 dažnai siejame su finansais. Iš čia ir visa magija, nors tikrai taip ne visada yra. Ypatingai numerologija 8 siejame su karma, tai reikia ją erzinti. Ir 8 yra atsakingas už materialius dalykus, bet mes neturime pamiršti, kad tai nėra pinigai, kurie krenta iš dangaus. Kalbama apie atsakomybę, teisingą ir tinkamą mokėjimą, gebėjimą dirbti, gerbti darbą, priimti gyvenimą tokį, kokį jis yra, ir apie galimybę ir jėgą įveikti susidūrus su iškilusiais sunkumais. Ir kad šiandien dera užsiimti kažkokią veiklą su finansais, netgi įprastai astrologiškai žiūrint, pati diena nėra labai palanki vykdyti kažkokius finansinius sandorius, sąveikauti su valstybinėm institucijom. Reikalai gali strigti. Nes šiandien dar ir Lilit iškelia viską, kas yra slapta paslėpta, atsiskleidžia ir apsišviečia visa mūsų šešėlinė pusė. Lilit taip pat iškelia viską, kas yra slapta, ypač teisės, grožio, materialinės gerovės rytise. Be to, jos užduotis yra išryškinti žmogaus, visuomenės bei valstybės visus šešėlius ir žaidimus, ypatingai karinėje srityje. Rugpjūtis yra kupinas astronominių įvykių ir jie yra susiję, todėl iš konteksto išplėšti vien tik šitą datą yra visiškai neprotinga ir netikslinga ir netgi keista. Tai tarsi pyrago gaminimas, pradėjus valgyti, jį dar net neįdėjus į orkaitę arba pradėjus gaminti, nesudėjus visų likusių ingredientų, imti arba jį pašauti. Šiandien yra daug svarbiau išmokti ko nors, atsikratyti tinginystės, ir jei darai praktikas, tai daryk tokias, kurios pripildo, praturtina ir padeda tau įsileisti pokyčius, bei tu įgyji išminties. Tikrai labai gerai yra medituoti, vaikščioti, stebėti, kas vyksta savimi, dirbti su savo įsitikinimais, ne tik ši diena, bet ir 2 savaitės.